Kviečiu visus Lietuvos piliečius ateiti balandžio 28 dieną, sekmadienį, 14 val. Į Nepriklausomybės aikštę prie Seimo rūmų, dalyvauti mitinge už mūsų žemę, kalbą ir valstybę. Lietuvių kalbos gyvybingumo išsaugojimas yra ne tik valstybinis, politinis, kultūrinis tikslas, bet kiekvieno mūsų sąžinės reikalas. Mes esame gyvi, mūsų kalboje, per kalbą mes jungiamės su tais, kurie mūsų žemėje gyveno, kurie joje yra ir kurie gyvens ateityje. Per mus neturi nutrūkti tas tautos tęstinumas, kalbos gyvybingumas. Apie tai pamėginkim pakalbėti sekmadienį, susirinkę toje aikštėje, kur susirinkdavome ir kitais atsakingais Lietuvai laikais. Stovėkit amžiais čia, tvirti kaip saulė stovi, šaukiu aš jūsų protėvių dvasia.